gyvenimas priekiu. Varo kartu su banda. Bėg užkariauti rytojaus ir pasidžiaugti šlovės valanda. Kalė ir kala į kalvas. Vienas laukia ne karys. Bet jei mastai tu ir vienas nuveiksi daugiau. Kame laisvas pasirinkimas? Nu, kame tas žmogaus laisvos valios pasirinkimas? Sakoma, kad viskas nuspręsta iš anksto, ten iš aukščiau. Ir kiekvieną sielą, atkeliaudama čia į mūsų tą materialę matricą ir įsikūnindama į kokį nors, nu, homo sapiens kūną, jau žino, į kokią šeimą keliaus, žino savo materialaus gyvimo aplinkybės, žino, kuo baigsis ten. Nu, tarkim, žino, kad gims, nu, hipotetiškai, ten tokioj šeimoj, pas tokį mamą ir tėtį, gims ten išnešiotas, nugyvens ten kokie 80 žemės metų ar 100, nu, ir paskęs, tarkim, arba sudegs, nu, arba lovai numirs mėgodamas, nesvarbu. Esmė tame, kad kiekvienas tarsi ateidamas čia įsikūnindamas, nu, reinkarnuodamas, nežinau kiek kartų, žino iš anksto, kur pateks, pas ką, kokiom aplinkybėm ir tarsi kaip istorija vat, sutinka su tom sąlygom, tarsi istorija vat, nuo pradžios iki pabaigos, vat, o tarpsnį, čia tai matricai. Kaip atsivertus vat, tokia visatos enciklopedija, kuri na, iš karto visą apimtimą surašyta, ta istorija nuo pradžios, nuo to nulinio koordinačio atskaitos taško, jeigu toks yra iki pačios pabaigos, jeigu tokie irgi egzistuoja. Ir visą apimtimą, kaip enciklopedijai sako, va, pasižiūri tą sielą, sako, vat aš noriu vat, į tą puslapį, nu, į vat tavo pastraipą čia sudalyvauti, vat nuo čia iki čia. Nu ir įsivaizduokit, kame tas pasirinkimas, kad nori tą sielą ten pasirinkti, čia įsikūnyti, tame tas laisvas pasirinkimas. Vat. Bet tai tas, kuris ateina į tą šeimą, vat tą sielą, tai tas tėvas, motina, jų sielos irgi iš tenai atėjo, žinodami, ko čia tie irgi pasirinko, ne? Ir seneliai, vat tų tėvų, tėvai, mamos, irgi atėjo žinodami, kokią šeimą ateis, pasirinko. Ten kiekvieną savo tą istoriją, ten tas su tuo susitiks, susitoks, nesusitoks, tiek vaikų sugyvens, nesugyvens, tiek žmonų ar vyrų turės ar neturės, nu, nesmė. Bet visi ateina žinodami iš anksto, tai kai ateinam, čia pamirštam. Štaip nuo istorijos pradžios iki pat to pirmojo to Adomo tokio, kurį čia kažkas sutvėrė, o paskui šio šonkulį ir tą Ievą sutvėrė. Nu irgi nesmė, mes čia iš to kelia ar ne iš to, bet jeigu taip nuo pradžios visi sutiko su tom iš ankstiniam sąlygom ir visi žinojo, kad vat ta grandinė neatsiejama, vat visi įvykiai siejasi vienas su kitu, tai kur čia toj grandinė ir kieno laisvas pasirinkimas yra? Kame? Vat šiuo momentu man, būtent vat šiuo momentu smegenis neverda, aš niekaip neužkabinu tos va, tos minties, nepagaunu už uodegos, vat. Kaip čia, kurioje vietoje vat, konkrečiai mes čia galim laisvai rinktis, jeigu viskas jau iš anksto nuspręsta iš tenai. Vat. Kas ten už mus nusprendžia? Nu, toks paradoksas kažkoks gaunas. Nu, nežinau, supratot jūs čia ar nesupratot tos mano pezalus, kad užsimaniau pasidalinti tokiom mintim. Gal kas nors labiau išmanantis tą temą galėtų paaiškinti, kaip čia taip yra. Ar mes čia programą iš ankstinį kažkokiai parašytų gyvenam? Ar galim paimprovizuoti kažkiek? Bet jeigu aš improvizuoju, tai aplink mane esantis savo matricos burbuluose, tai griūna kaip nuo drugelio efekto ir jūtas visas improvizacijas, visi jų pasirinkimai. Jie negali žmonių pasirinkti, aš pats pasirinku. A ne? Ar man tik atrodo, kad aš pats pasirinku? Kaip klausimas? Na gal ar sudėtingai suvėliau savo tos išmyslus tokius, tai pamodeliuokim paprasčiau, taip sakykim, vat yra kažkokia siela, ten ar ten kažkur, kuri ruošiasi įsikūnyti. Ir jinai mato iš karto visą tą savo būsimo, nu, gyvenimo, į kurį ruošiasi ten įsikūnyti scenarijų, vat nuo iki. Jinai mato, kad jinai gims pas tam tikrus savo tėvus, kuriems dar gims ten, nu, tarkim, vat jisai gims kokiu nors ten, nu, tarkim, Dainiu, vat, kaip aš, ne? Dar
mato, kad gims ten koks nors, nu, brolis koks nors, nesvarbu, Saulius, kokia nors ten sesuo, Birutė ar dar kažkas. Iš anksto, sakykime, mato. Ir jisai sutinka su tuo. Nu ir sutinka su tuo, kad jam ten užaugus jisai susiras, sutiks kitą sielą įsikūnysę kokią nors moterį ir jam gims irgi ten kokie, nu, tarkim, ten du vaikai, Pranas ir Antanas, tarkim. Ir žino, kad paskui tas Pranas ir Antanas irgi susilauks vaikų, vat kitų įsikūnijusių sielų, ten irgi po du, tarkim, kokius nors vardai, irgi nesvarbu. Ir jau tai yra nuspręsta iš anksto. Tai vat, kai įsikūnija, vat, sakykim, ta siela ir paskui gimsta tie vaikai, tas vat, Pranas ir Antanas, ne? Tai ir tas Pranas ir Antanas patys nusprendė įsikūnyti vat to gimusio savo tėvo šeimoje. Ar tas tėvas iš anksto jau matė, kad toks scenarijus bus ir ateistas? Pranas ir Antanas, nu, tos sielos tokios, ne? Ir tie anūkai ateis pas tą Praną ir Antaną. Nu, Prano ir Antano vaikai. Tai ir tie Prano ir Antano vaikai, tos sielos įsikūnindamas irgi, daro pasirinkimą, kad jos ten gims materialiai, vat, pas Prano šeimoje, pas Antano šeimoje. Ar čia jau dar nuo jų senelio, vat, pasirinkimo, taip, kad, vat, jis pasirinko, jau žinodamas, kad gims tie vaikai, tie anūkai. O anūkai gimė galvodami, kad jie pasirinko čia ateit vat, pas Praną ir Antaną į šeimą, kurie pasirinko ateit vat, pas tą savo tėvą, nesvarbu, koks ten vardas, įsikūnint iš anksto žinodami. Tai va čia taip suvelta, toks paradoksas gaunasi. Man atrodo, kad čia, nu man taip atrodo subjektyviai, kad čia kažkokių laisvų pasirinkimų ten net nekvepia. O jums taip netrodo?